Jo, žinau, atrodo šūdinai. Vakar grįžau iš kelionės. Atrodo, pasigavau herpį. Jo, tai buvau išsinuomavęs dviratį, apvažiavau visą salą per 4 dienas, bet tas vėliau. Prieš atskrendant į Balį, tiesą sakant, ne vienam draugui, išskyrus vienam draugui, nesakiau, kad skrendu į Balį. Tad joks žmogus nežinojo, kad aš skrendu į Balį. Tik pačią paskutinę dieną prieš skrydį tėvam pasakiau, kad viso šaika išskrendu į Balį. Tą patį vakarą pasakiau seneliam ir kitą rytą aš išskridau. Niekas nežinojo. Ir sau pasakiau, kad tą pirmą mėnesį, kol čia keliausiu, nenaudosiu Facebooko, tiesiog jį išjungsiu. Ir taip ir padariau. Ir ką galiu pasakyti, tikrai, ta prasme, jauties kažkoks labiau atsipalaidavęs. Tiesiog stengiasi jau veikti savo veiklas, o ne žiūrėti, ką kiti daro, kas ką valgė, kas ką paprikolino, kas įmetė į tą Facebooką. Kažkaip nuo to atsiriboji ir kažkaip pasikeičia tavo pati dienotvarkė. Ir tas tikrai buvo man į naudą. Aš ir toliau jo nejungčiau, bet aš žinau, jeigu aš noriu būti rimtesnė žuvis YouTube'o platybėse, man Facebook'as yra kaip priemonė, kaip pagalba. Tiesiog labiau išplatinčiau savo kanalą ir dėl to šiandien įsijungiu Facebook'ą. Tiesą sakant, visai įdomu, kas ten naujo, kokio šlamšto prikėlė. Kaip mano draugai gyvena, nes aš mėnesį laiko realiai su dviem draugais porą žinučių persimetėm ir viskas. Daugiau niekas nežinau, net neskaičiau lietuviškos žiniasklaidos, nes kai prieš 2 dienas įsijungiau lietuvišką žiniasklaidą, po 2 minučių iškart išjungiau. Tiesiog net nesinorėjo žiūrėti. Tai taip, sau pasakiau, kad mėnesį laiko be Facebooko. YouTube'ą pasilikau vien dėl to, kad man reikėjo vis tiek kažkokios platformos kelt savo klipus. Facebook'o atsisakiau, visų kitų socialinių dalykų. Ai, nors realiai išmanaus neturiu, tai pas mane ir nėra tų kitų socialinių dalykų, tik tais Facebook'as ir YouTube'as. Tai YouTube'ą pasilikau, jisai čia. O Facebooką dabar varau įsijungti. Pažiūrim, kas ten vyksta. Aš net prieš kelionę išvažiuodamas tiesiog ištryniau iš pradinio puslapio Facebooką, kad nebūtų net pagundos žiūrėti ir panašiai. Ir tiesą sakant, tas suveikė, man net nebuvo jokios pagundos eiti. Pala. Koks dar bonusas buvo, kai aš tiesiog iš pradinio puslapio ištryniau Facebooko ikoną, kad realiai tada tik ėjau į 3 pagrindinius puslapius. Tai YouTube'as, savo paštą tikrinau ir Google Maps'ai. Tai pradėjau YouTube'ą labai dažnai eiti ir tiesiog visokius tutorialus žiūrėti, įdomius faktus ir tiesiog plėsti žinias, vos ne kaip skaitymo knygų atmaina man buvo YouTube'as. Tas va buvo didelis pliusas ir pajutau tą iš karto, kai atsisakiau Facebook'o. Tai tiesiog atėjo toksai noras, kad nori daugiau žinių, žingeidumas, galima taip įvardinti. Tai pabandykit ir jūs mėnesį laiko išjungti Facebook'ą. Jūs turbūt galvojat, kas čia per debilas mėnesį laiko be Facebooko. Aš net be išmanaus visą gyvenimą galima. Nu, taip, negalima, o aš be išmanaus visą gyvenimą. Šiai kelionei pasiėmiau išmanų iš brolio. Tik dėl to, kad turiu droną, nusipirkau droną ir kad droną valdyti reikia išmanaus. Tik dėl to. Žinoma, man pravertė ir Google Maps'ai, nes čionais be Maps'ų keliauti Balyje realiai neįmanoma. Tai va, tik dėl to, aš grįšiu namo, aš tą savo išmanų brolio, kuris man paskolino jį,
Aš jį mesiu į stalčių ir jį naudosiu tik kaip prietaisą dronui skraidyti, o ne kaip Instagramui, Facebookui ar kitam socialiniam gyvenimui. Man to nereikia. Man išmanaus nereikia socialiniam gyvenimui. Man užtenka mano kompiuterio, užtenka vakare prisėsti prie kompo, pažiūrėti kas gero, sumontuoti kažką, įmesti ir viskas. Man tiek tik tai reikia. Aš negaliu žiūrėti, kai žmonės įlindė į telefoną. A, ką sakei? Ką sakei? Pala, negirdėjau? Taip, čia yra priklausomybė. Ir gal tiesą sakant, aš dėl to bijau turėti išmanų, kad ir man tas gali atsitikti, kad toks kaip daržovė būsiu. Tai gal dar dėl to aš vengiu iki dabar dar nusipirkti išmanaus. Ir man tiesiog gaila 200-300 eurų už išmanų. Aš tuos pinigus geriau išleisiu kažkam naudingiau tikrai. Man išmanus nėra ta siekėmybė. Nesuprantu žmonių, kurie kas metai keičia iš naujausio į smarto ten iki dar naujesnio. What's the point? Ok, grįžtam į Facebooką. Kas ten gero? Jo, aš išsiloginau, atsimenu. Ok. Gerai, sign in. Bam. O, net užlūžo. Bam. Nu, kas čia yra? Nu va. Sveiki atvykę į Bachūro gyvenimą. Per mėnesį laiko, 3 kvietimai draugauti ir aš net nežinau, kas tai yra. Tai yra vietiniai draugai čionais iš salos. Biški žinučių, nes niekas nežinojo, kad aš kažkur pradingau, niekam nesakiau. Ir biški naujienų. Tai jo, čia Facebookas. Tai toks būtų konklužinas, kad po mėnesio laiko nieko stebuklingo neatsitiko. Biški žinučių, biški naujienų, biški kažkas pakvietė padraugauti. Tai realiai jūs kaip ir nieko neprarandat. Bet iš kitos pusės labai daug sutaupot laiko. Jūs pabandykit bent dienai, dviem prasitestuoti, pratemti iki savaitės, kaip jūs jausitės, kiek laiko sutaupysit, kiek nežiūrėsit laiko į telefoną. Aš to nežinau dalyko į žiūrėjimą telefoną, nes niekad jo ir nežiūriu. Bet aš žinau, kad aš nemažai laiko praleisdavau prie kompo, prie Facebooko. Tai va, kai aš jį išjungiau, kaip minėjau, man kilo ypač žingeidumo tas noras kažką sužinot, apsišviest kažkom. Ir man pagalba tai buvo YouTube'as. Tiesiog įdomus faktai, manau, tai atėjo man į naudą. Gal man neužknis ir aš rytoj ar poryt vėl išjungsiu tą Facebooką kitą mėnesį, tai nežinau. Bet motyvas tas, kad ir jūs pabandykit kažkuriam laikui, patiks, nepatiks, draugai jūsų pasiges, nepasiges, pamatysit, kam rūpit, kam nerūpit. Aš dažniausiai niekam nerūpiu, manęs pasigenda gal tik po 2 savaičių, aš dingstu. Gerai, tai va, toksai, norėjau trumpesnį labai vlogą, toksai biškai gal per ilgas gavosi, tai dėkui, kad subscribinot. Dėkui, kad žiūrit ir iki kitų susibėgimų.